Tęsime laidą. Trečiadienį išvada dėl Neringos Venckienės neliečiamybės turėjusi priimti Seimo komisija nespėja darbo baigti laiku. Seimo prašoma terminą pratęsti savaitei. Tuo metu Venckienės šalininko akibrokštai tęsiasi. Komisijos posėdį šiandien virto gatvės mitingų su skanduotėmis, įžeidinėjimais ir atvirais grasinimais. Garliavos aktyvistų įsiūtį sukėlė parlamentarės Dalios Kuodytės siūlymas rengti uždarus posėdžius ir Venckienės šalininkus palikti už durų. Savo norų į komisijos posėdį atvykusi teisėja Neringa Venckienė jame neužsibuvo. Vidury posėdžio paliko salę, nes komisija nesutiko nagrinėti Venckienės atvežtos filmuotos medžiagos iš mergaitės perėmimo operacijos. Komisija vaizdo įrašų iš įvykių Garliavoje, kai Venckienė esą sudavė pareigūnui, prašė prokurorų. Šie paaiškino, kad iki teisminio tyrimo medžiaga neviešinama. Aš savo gyvenime tokio cirko nesu mačiusi. Tai valys tuos Seimo narius kaip ir kvailio vietoje laiko įrašų vaizdo nepateikė, kurie patvirtintų, ar aš padariau tuos nusikalstamus veiksmus ar ne. Bet galiausiai aš pati iš interneto ištraukiau įrašą ir pateikiau visiems Seimo nariams, kur matosi iki Vaicekauskienės ir policijos pareigūnų kamerų užsukimo, o vėliau girdisi garsas. Tai jie nubalsavo, kad ir to neprijungia. Tai ką man ten veikti? Jiems ta tiesa visiškai neįdomi. Žodžiu, surašyta pareiškime bet kas, o įrodymų jokių nepateikia, o mano pateiktus atmeta. Tai ką man čia veikti? Pasibaigus posėdžiui salę griausmingai paliko ir Venckienės šalininkai. Jie supyko dėl liberalės Dalios Kuodytės siūlymo posėdžius daryti uždarus. Dėl šio siūlymo balsavo visas Seimas. Parlamentarai nusprendė, kad komisijos posėdžiai bus uždari. Kuodytei Venckienės šalininkai po posėdžio pastojo kelią. Baisu. Čia pirmą klasiai dar skaitosi komisija. Kiek gėbė, įsivaizdavau, kad jūs iki tokį lygį. Įsivaizduojate, kada jūs gausite elektrošoką, tada prisiminsit daugiau. Anksčiau Kuodytei Venckienė yra pareiškusi, kad ši nepateks į kitą Seimą. Aš nieko nebijau, nes tai ir mano Lietuva, ir Lietuvos vėliava dar ne violetinė. Ir aš labai tikiuosi, kad violetinė jinai netaps. Komisija sprendimą dėl Venckienės neliečiamybės turi priimti trečiadienį, tačiau nespės, nes dar kviečiasi prokuratūros atstovą. Į rytojaus posėdį kviečiamas prokuratūros atstovas, kuris turės pateikti visą medžiagą susijusią su tais klausimais, kuriuos iškėlė Seimo narių komisijos nariai. Komisija Seimo prašys darbą pratęsti iki kitos savaitės vidurio. Galutinį sprendimą dėl Venckienės neliečiamybės priims visas Seimas. Kaip reikalai? Liūdnai. Balsavimas turėtų vykti kitą savaitę, nes ateinantį penktadienį planuojamas paskutinis pavasario sesijos posėdis. Reporteris Edgaras Kiškis, Vilnius.